remiam studentus ir studentam visuomet siūlom geriausią pasiūlymą. Žinom, kad studentai itin vertina interneto greitį ir itin vertina gerą kainą. Ir šiame turime ypatingą pasiūlymą, pati greičiausia interneto, 1 gigabito už labai gerą kainą. Kad galėtų tiek mokytis, tiek pramogauti, tiek dalintis su kitais kambariokais, draugais. Pristatome šį pasiūlymą universitetuose, bendraujame studentais. Smagu matyti studentus, kurie dažnai ateina net ne vieni, su tėvais, su draugais. Mes turim pasiūlymą ne tik studentam, bet ir visai šeimai. Kada pasitinkam čia studentus pasirašinėjant sutarčių, mes visą laiką pasikviečiam ir savo partnerių, su kuriais bendradarbiavom jau gana ilgai, kuriais mes pasitikim ir kviečiam naudotis jų paslaugomis. Ar tai būtų su mokslais kažkas susiję ar su gyvenimu pačiame Vilniuje, tai tarkim, jeigu paimta patį internetą, tai yra ir mokslas, ir gyvenimas, ir laisvalaikis, ir viskas absoliučiai. Dėl to mes iš tiesų labai džiaugiamės, kada viena įmonė, 5 kontinentai gali pasiūlyti tokį pasiūlymą, kuris studentam yra ir priimtinas, kokybės atžvilgiu, kad studentas galėtų gerai gyventi ir mokytis.